Labas vakaras, mėly futbolo aistruoliai, su jumis Top Sporto lyga 35-asis jos turas, transliacija iš Gargždų, kur šeimininkai Bangos futbolininkai priima Vilniaus rajono Transinvest komandą. Geras perdavimas Eduardo. Ir pavojingas smūgis ir keliauja kamuolys į vartų tinklą. Ir Enrique Devansas džiaugiasi savo įvarčiu. Iš pradžių atrodė, jog galbūt nieko neišvysime, bet galiausiai kairiajame baudos aikštelės kampe žaidėjas įkirto į baudos aikštelę ir tuomet viskas užsikūrė. Čia Artemas Radčenka atliks perdavimą Karlosui Eduardui. Čia Flisas ir taip, Japono perdavimas Devansui ir poko krenta į pirmasis rungtynių įvartis. Ir čia jau greita ataka, 2-2. Devensas su kamuoliu atlieka smūgį, bet atlaiko šį smūgį. Man stato su kamuoliu kairiajame krašte. Radčenka kerta į baudos aikštelę, negauna perdavimo jis. Čia Ohori su kamuoliu. Gerai, užsikerta smūgis ir eina sauko. Ohori su kamuoliu baudos aikštelėje. Pavojingai žaidžia Ohori. Čia Šveikauskui proga. Bandė staigiai atsisukęs link vartų smūgiuoti, rikošetas ir nuošalia fiksuojama. Karvalijo smūgis, jeigu nepavyks to padaryti, o čia pavojinga galbūt situacija, nerado čia progos smūgiui. Krenta įvartis, štai taip netikėtai Gargždų banga lygina rezultatą ir padaro tai ne bet kas, o komandos kapitonas Valdas Paulauskas atrodo. Lyg išgirdė mano kalbas, gargždiškiai muša įvartį ir lygina rezultatą. Rezultatyviausias Gargždų bangos žaidėjas, ne pats aukščiausias yra žaidėjas Karlosas Eduardo. Čia smūgis iš Transinvest pusės. Keletą kartų matėme jo žaidimą su kamuoliu baudos aikštelėje. Tai ir dabar jau kontrataka, vienas prieš vieną. Metasi kamuolį Sauza, atrodo buvo šiek tiek aplenkęs jisai savo varžovą Sakurai, bet o štai, čia fiksuojama raudona kortelė. Valdas Paulauskas prabėga, čia smūgis į vartus ir tenka padirbėti šiek tiek. Rungtynės baigėsi lygiosiomis 1-1, antrajame kelinyje tik pavyko bangai išlyginti rezultatą.